Na, norėčiau pasveikyti Žalgirio komandą ir trenerį Šarūną su gerom rungtynėm, su solidžia pergalė. Ir ką padėkoti už tas pamokas, kokias gavom šiandieną. Šiandieną labai aiškiai pasimatė, kokiais greičiais mes žaidžiam, kokiais žaidžia Žalgiris. Aišku, ta patirtis Eurolygos, greičio, gynybos kietumo, kovingumo jaučiasi Žalgirė ir šiuo metu mes neprilygstamos būtent šiom savybėm. Paprasčiausia, neturim tokių greitų žaidėjų, kokių turi Žalgirė šiai dienai. Klausimą? Treneri, jūsų Brauno nėra antras rungtynės iš eilės, kas jam nutiko ir kiek šiandien jo trūko? Braunas susirgo prieš savaitę laiko, jam puliuojantį anginą. Nesitreniruoja, aš jo nemačiau dabar savaitę laiko, nes jisai guli su aukšta temperatūra ir jo nėra. Na, šitas žaidėjas gal būtų pridės mums kažkiek tai energijos, bet aš abejoju, kad jis šiandien būtų prie šito žaidimo, ką mes žaidėm, šiandieną būtų mums pagelbės. Ar išrieka viena didžiausia problema tai, kad jūsų žaidėjai, sakykime, negali apsiginti Lukas Lekavičius šiandien prieš Corey Fisherį, ką norėjo, tą darė? Ne, aš vienas pastebėjau. Mes matėme, aš sakau, greičiai ne tie, tą patį pasakiau į Rubinį. Netgi ambicijos netos. Manyčiau, kad jeigu nespėjai greičiais, tai gauni 5 baudas, eini atsisėdi ir sakai, treneri, manis neįmetė nieko, nesvarbu, kad aš žaidžiau 2 minutės, bet net tų ambicijų trūko šiandieną. Bet aišku, man truputėlį sunku kalbėti ir nenorėčiau priekaištauti savo komandai, mes turėjom tokią nelengvą savaitę, sakykim. Na, aišku, Žalgiris irgi, bet paskutinės rungtynės mums buvo svarbios su Lietkabeliu. Gal, manau, truputėlį tos energijos per daug iššvaistėm su Žalgiriu. Su 50% energijos nelaimėsi. Ir šiandien mes tą pamatėm. Maždaug 2 mėnesiai jau kaip treniruojat Lietuvos rytą, kur jūsų akimis dabar yra komanda, lyginant su to pirminiu tašku, kad atėjote komandą. Na, nenorėčiau aš lyginti nieko, nes kaip ir pats esu suinteresuotas asmuo. Aš manau, kad mes pradėjom greičiau žaisti, gal įvairiau. Pasiekėm sunkių pergalių. Na, buvo tokių prošvaisčių, kaip sugebėjom laimėti ir nemažų taškų skirtumų. Aišku, trūksta, vėlgi grįšiu tos techninių dalykų, trūksta pačio mąstymo greitį. Jeigu jūs pastebit, jeigu lygintis su Žalgiriu, jūs pastebit, kaip žalgiriečiai, kiekvienas iš, kas tras išeina aikštelę, priima greitus, aiškius sprendimus. Mums priimti sprendimą reikia 2-3 sekundžių, aišku, prarandame viską taip mąstydami. Na, manau, kad išsilsėsim, dabar ateina pats toks atsakingiausias metas play-offai. Mes kažkokią tą, sakykime, minimum reguliaraus sezono uždavinius įvykdėm. Užėmėm 2 vietą, jinai svarbi. Turim bent iki finalo, jeigu papulsim į jį, salės pranašumą. Na, kaip ir tas pirmas žingsnis žengtas, toliau ką reikia dirbti, reikia taisyti tuos momentus. Man asmeniškai labai reikėjo šitų rungtynių su Žalgiriu, kad aš pajausčiau, kur mes esame, kur yra Žalgiris. Viena, kai tu žiūri per televiziją, 2, kai tu pats dalyvauji rungtynėse. Na, žinosim, kokią linkmę dirbti. Rungtynių gale Žalgiriui pirmaujant 30 taškais. Toksai vis tiek spaudimas jų per visą aikštelę, ar nestebino tokie veiksmai rungtynių pabaigoje? Atsiprašau, nesupratau. Rungtynių pabaigoje Žalgiriui pirmaujant 30 taškais, kai jau viskas aišku, vis tiek iš jų pusės spaudimas per visą aikštelę buvo. Ar toksai sprendimas jūsų nestebina? Ne, mane nestebina. Aš stebiu Žalgirį ir pereitą sezoną, ir šį. Jie žaidžia visada agresyviai, aktyviai. Ir žaidžia visas 40 minučių ir mes tą žinojom ir tas ir buvo. Deja, nesugebėjom, sakykime, atsispirti tam visam spaudimui, kadangi padarėm eilę klaidų, kuriom praktiškai ruošėmės, aišku, laiko daug pasiruošti neturėjom, bet mes žinojom, kad tai bus. Ir aš manau, kad
tiek treneris Šarūnas, tiek komanda turi savo uždavinius, jiems visiškai nesvarbu, kaip ir man, ar mes pirmavėm 20 taškų, ar pralaiminėjom 20 taškų. Mes turime atlikti savo tos darbus, kuriuos numatę, ir žalgiriečiai juos atliko šiandien puikiai. Ir tas 40 minučių spaudimas nebuvogi tikslas Žalgirio kaip nors laimėti prieš įtą. Buvo jau tikslas laimėti ir žaisti gerai, ir jie tą padarė 40 minučių. Treneri, paminėjot pagrindinius skirtumus tarp Lietuvos ryto ir Žalgirio. Ar per likusį sezono laiką įmanoma kažkaip juos kompensuoti, panaikinti? Na, bandysim, aš nenorėčiau taip jau viską laidoti ir viskas negerai. Buvo prošvaiščių. Aišku, turbūt nenorėčiau labai įsiplėsti, bet priminsiu, kad Žalgiris yra kitoks, negu buvo pernai. Tam pasitarnavo poros žaidėjų, sakykime, parinkimas, nes ta pati selekcija, kuri buvo padaryta prieš šį sezoną, į teigiamą pusę mes matėm tą ir Eurolygoj. Ir yra tokių dalykų, kurių tu negali ištaisyti vien darbu, nes paprasčiausia tavo žaidėjai neveža tokiam lygyje. Ir mes turim savo komandoje nemažai tokių žaidėjų. Aišku, mes bandysim tą viską kompensuoti, bet kaip Deividas Blatas sakė ne kartą, jeigu žaidėjas neįmeta baudų, paprasčiausiai jį pakeisti į kitą žaidėją, negu išmokyti mesti baudas. Tai yra tokių momentų, kur yra sunku kažką pakeisti. Bet viskas dar prieš akis, mes turim daug laiko, turim dar daug rungtynių. Svarbiausia, mum, nežinau kaip Žalgiriui, aišku, jie dominuoja aiškiai šiais metais Lietuvos čempionate, bet mum yra dar didelis iššūkis papulti iki finalo. Dar mes turim nueiti nemažą kelią ir dabar manyčiau kažkaip tai kalbėti apie Žalgirio ryto finalinės rungtynės nenorėčiau ir manau, kad mums dabar reikia galvoti, kaip aplošti pieno žvaigždės išvykoj, paskui pirmąjį play-off raundą vėlgi su pieno žvaigždėm, nes pereitas rungtynės paskutinės su pieno žvaigždėm taip pat turėjom nemažai problemų. Na, šitie klausimai, tokie dienos klausimai, o jeigu pavyks desikapstyti iki finalo, tada mes jau galėsim kalbėti apie tas varžymas. Kokia yra Deivido Gailiaus būklė šiuo metu? Negirdėjau. Deivido Gailiaus būklė kokia yra šiuo metu? Na, jeigu žaidybinė, tai nekokia, o šiaip jisai jau grįžo prieš 10 dienų, treniruojasi. Aišku, jam sunku, kadangi jam per daug bėdų viename sezone prisikaupė. Na, daviau šiandieną pažaist, aišku, jis taip nežaidė taip, kaip norėčiau, bet jam kažkur tai reikia išsilakstyti, aišku, rungtynės buvo praktiškai jau nuspręsta antram kelny viskas. Galėjau gal daugiau duoti Jucikui, Gailiu pažaist, bet norisi kažkaip atrodyti solidžiau. Manau, kad, na, turim laiko, manau, kad paruošim jį play-offam, bus matyti, nes Gailius buvo nemaža paspirtis Lietuvos rytoj savo rezultatyvumo, būdavo rungtynių, kai įmeta ir po 20 taškų, bet jam reikia grįžti į tą lygį, kuriame jisai žaidė pradžioje sezono. Gerai, dėkui. Prašau, sėkmės.